Susirenkam šiukšles. Išdėliokite aplink sporto salę lankus, šiukšlių dėžes, o į juos įdėkite mažus mėtomus daiktus. Suskirstykite mokinius į dvi komandas. Žaidimo tikslas – priartėti prie šiukšliadėžės tiek arti, kad į ją būtų galima įdėti daikto jo nemetant. Tai yra įprasto žaidimo variantas, judėti galima tik be objekto. Po kiekvieno įvarčio priešininkų komanda pradeda žaidimą, paėmusi šiukšlę iš bet kur.